Prisižaisite, jūs taip iš akės dėliojate tas lempas. Stovėm prie savo būsimos valios. Šiauliuosegi pastatė šitą. Eina savo koks didelis. Turim duris. Nusipirkom sienų plyteles. Žinai ką aš pasakysiu? Šūdą. Kokios nori spalvos? Juoda. Radau ir už 3 eurus kelnikės. Tokį, va, kampam daryti. O ką tu pasimėjai? Sveikučiai, pirmadienis. Labuk. Atvarėm į raudonąją parduotuvę ir ką tik mačiau raudoną mūsų daiktą, kuris gipsą kelia. 106 eurų. Lygiai toks pat. Vilė pamačius, čia kaip mūsų, sako. Na, bent labai panašus. Tai ten tas pats, tik tais lipduks išklijuots, bet net mačiau dažai taip pat nudažyti. Tai aš negalvau, kad jis toks brangus. Lemo 106 eurų. Net dieduks sako, ai ne, sako, 5 dienom išsinuomavai po 6 eurus į dieną ir sumokėsi kiek ten 30 eurų, o čia už 106 pirkti. Nu, nebent irgi nuomai paleisti. Bet iš tikrųjų, nu, nevert. Nu, nebent jeigu dirbi to darbo, tai kodėlgi ne, super greitai jisai. Tai kam tu išsirengiai? Va, ko mum patinka pirmadienį, Vilė. Kad prie pat durų gali. Labai gerai. Žiūrėk, eglutę gali nusipirkti jau prekyboje. Aš šiek tiek lankstę. Tai mes prie molinuko kranų stovėm. Mum jie labai labai patiko. Taip ir ieškau dar kai ko. Ir galbūt, kad netyčia ir naujose namuose bus. Pareina, moteriškės. Ir ką, apsivaikščiam ir supratom, kad vėl nieką nežinom, nieką nenorim. Buvom net įsisukę iš šviestuvų skyrių, tai tikrai yra graži šviestuvų. Nu, aš vienas jau nusižiūrėjau. Kokius? Nu, tuos metalinius. Vilė net vieną šviestuvą nusižiūrėjo ant laido kabantį ir keista, nes jis sakė, visur bus įmontuojami. Ne, čia bus ties sala, sala jis sakiau bus. O aš mėgamajam nusižiūrėjau vieną. Ir tu jau buvai taip. Bet tie 3. Tai gerai, galim padaryti ir šitą. Šiauliuosegi pastatė šitą. Eina savo, koks didelis atrodo, kai centrė tai, ne? Kada varysim? Aš norėčiau varyti tada, kai būtų eglutė. A. O tu? Ta, su lemputėm, kai jau tamsu. Nes mačiau 10 eurų žmogui. O iki 11 metų 6 eurų kiek ten. Nu, beveik 2 pigiau. Tai melis irgi galim kartu jums? Galima, galima, tik tai jis, jei kainuos 2 pigiau, gaila. Bet šiaip pagalvoja, už 3 ratus, nu vis tiek, kiek čia 3 eva su vaiko, ne, gaunas 26 eurai. Už kelias minutės. Bet tą noriu išbandyti. Nes jis čia taip lietai sukas. O kur pas samošką buvo, ten? Aš ten norėčiau, bet man ten reiktų tikrai, nežinau, diržų. Tu pati pasimtum savo diržą ir prisisektum. Bet aš jaučiu specialiai, nėra ten diržų, jei kažkas blogai nutiktų, kad galėtum šokti. Nes, nu, kitą paaiškinimą neturi. Parduotuvėj mumis sutiko vienas žmogus iš Žemaitijos, iš Mažeikio. Ir sakau, Klaipėda, ne, ar čia apsipirkti, sakė, lygiai tas pats, ar Šiauliai, ar Klaipėda, tik sakė, Šiaulių Ermitažas dar šiek tiek didesnis nei Klaipėdos. Arba toks pat. Arba toks pat, sakė, bet vis tiek čia, sakė, fainiau, negu Klaipėdai. Keista, nes mų minčių kitą kartą yra nulėkti į kitą didesnį miestą. Tai turbūt reikti kokį Kauną tada lėkti. Nors, kaip sakė, Klaipėda yra mandresnių parduotuvė. Ai, nu taip, yra mandresnių parduotuvė, taip. Bet sakė, tie senukai ir metažai, tai lygiai tokia pat, kaip pas mum. Kuri kriauklė patinka, tai prasideda nuo 300. Taip. Stovėm prie savo būsimos valios. 107 comų, tai čia blemba, paskėsim, Vilė. O jau nebus kur įremti. Pirmuose namuose buvo paprasčiau juos įsirenginėti, nes viską pirkom. Tiesiog nieko norim, o kas išeina ir buvo ramu. Dabar, kai galim šiek tiek daugiau leisti, tai tada jau prasided. To nenoriu, tas nepatink, tas patink, bet tas negražu.
Ir... Radai? Jo, pravažiavom. Ai, pravažiavom. Bent jau plėtelių žinom, kokį norim. Gal, sakykime. Ai, gal ir tai tik gal, ne? Mhm. Bet radom dušo kabiną. Radom, kuri brangesnė už vonę. Nu, brangesnė už vonę, tą pastatumą. Bet abiem iškart patiko. Nu tai va, bent tas sutarėms, bet kad brangi labai. Nu, tą išspręsim kažkaip. Tada, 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 tada. Viskas, turim duris. Tai įtilpom. Į savo, norimą. Na, pasislėpėte, Vilė. Čia yra medžio faneruotė. Jos gan sunkios. Nu, tokios jau... Melisa, kur tu? Melisa tikrai užsidarė. Kur tu? Tik tais mūsų duris bus su paslėptais vyriais. Su magnetinė rankena, ta spina. Pasirodo taip, kad taip neįmanoma. Jeigu vyrai paslėpti, jau rankenas paprastos nebegali. Taip va, ir... Ir vien dėl to įsirinkom, nes jas patys galėsim persidažyti. Kokia norim spalva, nes čia yra medžio lūkštas. Vien garsas tos plokštės toks, nu, ne faniera. Ir mes jas gausim baltas, bet mes jas dažysim. Dažysim patys. Ir nusidažysim kokią norėsim spalvą, nes kitaip neišeina. Važiavom kranų, bet... Nusipirkom duris. Bet dar pinigų neišleidom. Bet to į avansą padarysim. Ir sakė, galėtumėm net už savaitės jas gauti. Bet mums taip greitai nereikia. Nu. Tai sakė, ilgiau, kad palaikyto mums tas duris. Vilė, kada eisi į sporto klubą čia? Kada užrašysiu. Kada užrašysiu? Kada dovanų gausiu. Aha, na gerai. Susigalvojom, kad mums reikia durų iki 2000 bendroj sumoj. Ir... Radom. Radom. Bet aš jau buvau nevilti, žinok. Jo. Nes prisižiūrėjau tų durų, darai tokias jis lengvutės, tokias ir toliau. O paskutinė vieta, kur atvarėm, šiaip mes, kai durų ieškojom laukinių, buvom čia pat. Ir jas kaip tik žiūrėjom. Mes jas ir žiūrėjom. Ir atėjus supratom, kad mes jų norim. Po pusmečio grįžom pas jas. Vau, kokia apokalipsė prieki. Kosmos. Pagalvojama, taip pat taip dienelė sugadinta. Nu gerai, nesugadinta. Vis tiek kažkur einam, kažką darom. Tai atvarim dar ir plėtelių. Galbūt užsisakyti, o galbūt pažiūrėti, ne? Dar paskutinį kartą. Pažiūrėti turbūt. Nu gerai. Varom. Nes užsisakysim per kitur, biški. Nu bet iš tiek. Vis tiek. Tas pačias plėtelės per kitur. O gal čia nuolaida pasiūlės? Žiūrėsim, mokėjau pasiūlės. Kokia žalia kriauklytė. Galima išsilydyti. Tik jos kaina... Nutrūko mano... pokalbį prie kriauklės. Norėjau pažiūrėti, kiek kaina ir... Atėjo, sako, yra šitų plytelių. Galime užsakyti ir už 2 savaičių gausite. Tai... Važiavame iki anos parduotuvės, pašnekėsi su anuo. Ai, ir... kad vis tiek ten pigiau pasiūlė tas pačias plytelės. Tai taip. Nu, nedaug mums reikia, bet vis tiek pigiau. Nu. Tai buvo nuspręsta iki galo dasimuš šiandien su to važinėjimu ir važiuojam užsisakyti plytelių. Tai kadangi jau pradėjom išleidinį, nu, kaip sako, pirmas sunkiausia daiktą, pirmą nusipirkti, o po to jau, ane? Taip, smagu, iki kol yra išsiko. Sekantis iš didesnių pirkinių, tai reik pasikviesti mum matininką, kuris atmatuotų mūsų virtuvės baldus. Ir po to bus, tiksliau ne po to, o kartu reikia užsisakyti virtuvės baldus ir vonios baldus. Ir pati jau brangiausia vagytė bus šilumos siurblys ir galų gale po kelių metų tai tik tais rekuperatorius.
Ai, dabar gali berekuperuoti prarotrus? Taip, gali berekuperuoti. O kaip namus priduoti? O priduosim namus vis tiek po kelių metų. Ai, ne iš karto? Ne, net nesuko galvos iš karto pridavinėti, nes... Niekas neskubim? Ne, ne dėl to. O kodėl? Nes vis tiek reik susitvarkyti. Čia Vilės virš jos, kaip čia, salos, bus šviestuvas. Važiuojam vienu plitelio pasimti ir jau darosi tamsu. Visą dieną pravažinėtų. Bet šiandien visiškai visą dieną. Aina, savo kaip gražiai atrodo tas ratas. Nu, vau. Nu, tikrai gundo mane. Nu, už kelių savaičių vėglę bus taip. Ir aš kilsiu ten. Aišku, mačiau komentaruose reklamavos, kad geriau jūs į bažnyčios bokštą užlipkit, vis tiek aukščiau bus, daugiau pamatysit, nei iš to rato. Ir pigiau kainuos. Ach, ta tamsa neįkvėpė gyvenimui. Vau, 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 per vidurį tas burbulas, koks gražus. Aina sau. Oi, veltui mes šeilindom į tą centrą. Oi, veltui. Kai su didmiesčio žmonėm pašnekitai, kaip mes čia jau skundžiamės 10 minučių Šiauliuose kamštyje būdamas ir tai dar judėdamas. O didmiesčio žmogus, ai, mes čia valandą praleidom. Čia, kai buvo tas pirmas plikledis, tai iš vis mūsų keli pažįstėme net. Vietoj pusvalandžio į darbą, sakė, 2,5 valandos važiavo. 2,5 valandos, lema. Čia Šiauliuose 2,5 valandos pėščiom visą miestą gali pereiti. Visiškai visą. Nuo vieno galo iki kito. Nuo 10 km. Viskas. Maksimum. Dabar einam nusipirkti 12 kvadratų plytelių. Ir neturim vietos mašinai. Matysim, kokia situacija. Pažiūrėsim, kaip daug jų atrodys. Jeigu labai daug atrodys, tai neimsim. Bet jeigu... Tik 10 pakotyčių, tai tada tik to paimsim. Viskas priklausys nuo to... Siaubas. Didelio kiekio. Nu, nedidelis, 12 kvadratų, bet... Nusipirkom sienų plyteles. Ir vyras dabar krauna į mašiną, kuri pilna. Gerai, kai jūs lengvutis. Sutalpinom lengvai 12 kvadratų į bagažinę, bet ten bagažiniai... Pilna visko. Jau jinai pilna, o tai dar mes plytelės turim sutalpinti. Bet ko puikiausiai tilpa, nes nu, labai gerai tas pasikeliantis stiklas yra. Tai aišku, būtų negerai, jei netyčia paspausčiau mygtuką ir atsidaryti bagažinį. Tai geriau būtų... turėti raktus toliau nuo savęs. Jo, ne užpakalinį kišenį, nes buvau taip prisidirbęs, kad nusispaudė su užpakaliu ir atsidarė bagažinę. Važiuojam? Ne, tada keltėgi. Ai, nu. Į Norvegiją. Ir nesupratai, da, ieškojom, atsimenu raktą. Atsimenu, ieškojom raktą ir supratau, kad jisai tikrai šalia manęs, tada, kai atsidarė bagažinę. Ir viskas iškrito. Čia turėtų šiaip apsauga kažkokia būti nuo to. Šito vlogo pavadinimas bus 8 valandos automobilyje. Nu, ne. Rodė ryte, kai išvažiavom, kad 900 km galim pravažiuoti. Jau pravažiavom, kad rodo 800 su centais. Tai 100 km išvaistėm tiesiog po miestą. Pirmadienis, vaisių diena. Jau valanda kaip vaisiai pardavinėjai. Nu, tik tais nespėsim į ant parduotuvę, nes nespėsim, bet jau nieka nebebus. Nu, jeigu nuvarai po 5 viskas, tai nieka nebebūn. Keista, šiandien pirmadienis, nulėkiu viens pats iki parduotuvės ir pilna mandarinų, pilna apelsinų. Nu, kaip gerai. Aš tau net geltonų kivių paėmiau. Net nustebino, to prasme. Ir pomidoriukų pilno va. Ir viskas geras. Su 5% nuolaida. Ir nesukuvi? Ne. Net keista, va, keista. Gal dėl to, kad naujai atsidarys tą parduotuvę? Nu, gal. O dabar važiuojam išsikrauti plytelių galutinai. Jau 6 vakaro. Aš taip pavargau. Ir atvažiavom į statybas. Tokio vaizdo dar nemačiau per kamerą. Tamsu kaip. Fiziškai tamsu.
Ir mum dugnas net lietės, nors atrodo tos plytelės tokios lengvutės, bet galvojam, kad nuplyš mum dugnas. Vienai vietai išgazdinai. Tai va, tai užkrauta iki pat stiklo, vien plytelėm. Melisa tik jei, pašiukai! Ir jie čia maistą dar turi. Nu gerai šita šviesa, ne, tikėjus. Gerai. Ir einu pažiūrėti, man smalsu. Visiškai man smalsu, tai tie patys 15 laipsnių, bet šiandien jausmas kitos, ta prasme, užėjini. Ai, čia 15 tolimiausiam kambarį, gal dėl to. Na. Bet, vau, įeini ir šilta. Nes kai vakar užėjus 15 buvo, taip šalta. Tai reiškia, kad mes su krosnele žiemą pražūsim, nes tie patys 15 laipsnių. Nu, daugiau neišėjai išbėzdėti. Aš nespėjau net sunešti jų, jinai jau užsilukštena jas. Na. Ir ne čia dėliuoji, reik vonioj dėliuoji. Ne čia, tamsu vonioj. Ai, nu rimtai, tamsu. Ir, nu gerai, eisim prožektorių atsinešti, ne? Ir čia bus mūsų dušo siena. Taip, čia tokios pat plytelės kaip molinukė. Tik biški kitokios. Bent jau mes galvojam, kad kitokios, bet mes tik galvojam, kad jos kitokios, nes bet jos atrodo, kad tokios pat. Galbūt, kad sumaišė, Vile. Galbūt, kad sumaišė jas. Nežinau. Būtų bajeris. Tada suneštas visas kalnelis. Naktį Robertas prabundo. Kaip babūnas. Ir galvojau, kad nuvirto šitą sieną čia, kur atremta. Tos gipso plokštės, taigi čia niekas nelaiko šitas sienos. Jinai dabar čia oregi. Tai taip galbūt. Nu tai jo, kas čia žino. Na ir mūsų dušo kabina. Vėlė sakė, eglutė bus taip. Na. Žinai, ką aš pasakysiu, šūdą čia suprasi iš tų kelių plytelių. Ne, nieko nesuprasi. Nieko nesuprasi. Neliuk nedėliojas. Nu, gali man grindų tiesiog pasidėlioti. Bet čia toks užsiknysimus bus pjaustikės šitą į eglutę. Melis, vink šviesą. Žiūri, Vilė, dabar aš. Kadangi mums nepatinktos lempos, kurios čia sto, tai žiūriu, kaip reiks užpakliuoti. Semios iš profesionalo. Nu čia tokie šiek tiek. O ką? Nu, taigi atgal uždėsi tą, kur nupjoviai. Ką tu nupjoviai? Va, matai, iš profesionalo pasisėmiau. Nu tai jo, tai tą negali užsukti, kur atgal... Ai jo, man formos nereiks daryti, nu... Kui, Vilė, genijus, nu... Specialiai neišmečiau. Specialiai neišmetėjai. Nes su Vilė tris paras nemegojam. Dėl to tų lempų. Nu, paliksim mes tas lempas, bet būtinai užpakliuosim Vilės. Jau vienas kažkuris ten rašė. Visi žaisit, jūs taip iš akės dėliau tas lempas. Nieko tokio čia. Taip. Ar daugiau čia tu skilio ar mažiau, ne? Būt geriau mažiau, bet ką padarysi. Nu, gyveni. Tai ir mokaisi. Gyveni ir mokaisi. Ir pat supranti, ko nori. Ne, aš kuo toliau, to mažiau suprantu, ko noriu. Baisiausias dalykas prasideda įrengiamas. Bet taip gera, žinok, jau buvo nervus paėmęs po pietų, prieš pietus, kai atradom tos duris. Nu, žinok, man palengvėjus apie. Nu, ir labai gerai. Ar dar kai avansą Vilė pravedė, tai iš vis. Tiesiog tobulą. Nu, ir žadėjom mes jums kranus parodyti. Neparodysim, nes jų nenupirkom. Ne, vis dar galvojam, ar tikrai tų. Taip, tai vat šiandien spirgutis visą dieną kartu su mumis. Mama. Jau labai norėtumėm į darželį vesti, bet dar snarglys vis kažkaip. Taip. Ir kosulys nedingsta. Taip. Bet labai džiaugiamės, kad visą mėnesį ištvėrė. Taip. Visą mėnesį. Ištisą mėnesį darželį. Va taip, aš atsitūpęs, Vilė atsirėmus. Žiūrimės į tą dušą. Ir labai dažnai va taip ir praleidžia laiką. Tiesiog žiūrėdami. Taip. Mes dairomės. Kaip čia, labiau retro tokių dalykiukų, o pas Vilė didesnė nuotrauka. Aišku, ne tokios šviesaus, pas mane čia yra tamsesnė spalva. Ir gyvatuks. Čia rankšluosčių džiavintuvas. Tokia kaina. Jis kainuoja brangiau nei mūsų pasatas, kurį pardavėm.
Gerokai brangiau dar. Melisa, kokią maišytuvą nori? Kokios spalvos? Tu pati pasispaudėjai, ne? Kokios nori spalvos? Juoda. Jinai juoda nori. O tu? O šitas netinka? Ne. O sakau, šitas netinka, va? Ne. Netinka. Tai tavo kambarį padarysim juodą, gerai? Aš noriu raudoną. Tu sakai, juodą nori? Taip, noriu. O tai raudona? Taip. Tai kurio nori? Juodą. Apsispręs. Juodą. Šiandien prisirinkom visą krūvelę vizitinių. Ir vienoje parduotuvėje prirašė mums ten katalogų pavadinimų, nes saka, vis tiek visi iš Lenkų vežas jas ir taip toliau. Bet tą katalogą vartai. Patysi. Ir Vilė, ar tau sukelia kokią nors emociją, tas katalogas? Ne, visiškai. Ta prasme, nepačiupinėjęs. Kvadratukai. Aš jau dabar gailiuos dėl lataką. Nepačiupinėjau ir mačiau gražesnių. Ai, nu, ponios lataką ir... Ne, bet pirksiu nieką nepačiupinėjus, nebent varžus. Ne, jau geriau nusipirk, kad ir pačiupinėjus, kurį matai gyvai, kad ir blogesnis bus. Bet jis vis tiek labiau patiks. Nes kai gauni... Ir nežinai, nu, aišku, gali gražinti per 2 savaites, bet... A, gražinam. Tingis. Vėl siūsk. Taip. Vėl. O šiandien dar gyvai, kai pamatėm ir už panašią kainą, nu, tai... Taip. Apmaudu. Tai va, tas internetinis apsipirkinėjimas nesmagus. Ne. Gyvai vis tiek yra smagiau. Kaip ir tos duris tik pamatėm ir buvo, wow. Na, aišku, turėjom kitą variantą. Aš norėjau anų labiau, bet... Plokštinės tai, buvo ten tos. Pasakėj, kad jos... Net pati pardavėjo, sakė, vis tiek tos tvirtesnės. Taip, dėl tvirtumą. Ir jeigu netyčia barkštelis, markas nors. Ir dar vienai parduotuvėje buvo su paslėptais vyrais, sakom, kiek einu duris. Tai irgi buvom susigundę ir 100 eurų, sako. Vyris. Paslėpti. Ne vienas, visi komplekts, vienų durų komplekts paslėptų vyrų 100 eurų. Tai čia... Per puspigiau, nu taip. Tai dėl to Vilė palepinau, nes aš ten jau būčiau sakęs, ne Vilė, soriuką. Vyrių negausi, nes 500 eurų papildomai, o čia, nu, 205 eurų, tai jau dar. Yra protingos sumos ir yra ai. Nes aišku, gal... Gal anų durų vyrai buvo kokybiškesnė už tą 100 eurų? Nežinau. Jau nesužinosim, bet jie vis tiek bus paslėpti. Vyrai. Paslėpti. Aš šiaip nemačiau, kaip jie atrodo. Tai paslėpti. Praeitas jik mačiau, kai tą ponę persikraustė čiupinėjom. Beje, va tas salonas mūsų, kuris žadėjom pirkti lauko duris iš jų, bet nepirkom. Ir grįžom šiandien. Ir sako, tai lauko durų nepirkot, atėjot vidaus durų. Kaip reikia atsimint po metų laiką? Ne po metų, kada mes... Pusmečio. Gerai. Kada, kovo mėnesį. No, tai jau beveik metai. Ir vieną kartą mes pas ją buvom ir jinai vis tiek atsiminė mumis. Viskas, ačiū, kad žiūrėjot. Šiandien trumputis blogiukas. Paspauskit šitą. Jeigu norit pamatyti gyvai duris. Nes jos bus neužilgo. Nu, bent jau tikiuos, kad bus neužilgo. Eina savo, toks purškals, toks vėjas, taip šalta iš lauko, iš vidaus įstėjus. Robertas atsisveikinęs, dar pasakys paro žodžių. Man patinka tas posakis, Vilė. Vasara baigės tik tiems, kas neturi pinigų. Aha, tai yra mum. Tai yra mum. Galėtumėm ir kelionėj kokie išleistas pinigus, bet... Norisi naujų namų. Norisi pasibaigti ir nebevažinėti po skirtingas vietas vis. Taip. Mėtytis. Tai va. Bet tas posakis tai yra 100%, nes nu dabar pažiūri į samoškinį, nu taip 30 šilumos. Kaip jam faim.